How far will Russia go in Moldova? Jo, aš citavau kažkada šitą dokumentus paviešintus apie Rusijos slaptus dokumentus destabilizuoti Moldovą. Ir iš esmės yra tas pats playbookas kaip ir Ukrainoje ir visur kitur. Čia, kaip ir Ukrainoje, taip visą laiką, tipo, paremė, kaip ir paviešino dokumentus apie rusų planą Baltijos šalim, tipo, ir kaip jį vykdo, tai realiai destabilizacija tokia grinai vyksta. Pasiunti kažką iš savo idėjų, pasodini, footholdą gauni, tada galbūt žiūrėk kokią partiją sukuri, viskas po truputį toks savo palankų judėjimą, kuri toj šaly. Tada jau kai tas judėjimas šiek tiek išauga, tada žiūrėk galbūt pradedi finansuoti ir kokius separatistus ir dar kažką. Ir tada, aišku, mes jūs ateisim išgelbėsim. Čia rusų playbookas visiškas, tai bet aš apie tą jau seną, nu ne tik, kad labai seną, bet jo apie šitą iš kovo straipsnį apie tai neskaitysiu, bet dabar pažiūrėsim šitą video. Tai kaip toli rusai eis Moldovui. Peaceful as it appears, Moldova sits right next door to Ukraine and a searing, devastating conflict with no end in sight. Since February last year, the country of just 2.5 million has been under a state of emergency, wary that the fighting might spread to its own territory. By accident, nesuprato žinutės čivakas. Laisvas, bye! For now, the EU's border agency Frontex offers a symbolic show of outside support. Moldova is hoping for much more. This is the border crossing point from Moldova into Ukraine. The nearest fighting at the current moment between Ukraine and Russia is roughly 100 kilometers away. The big question that dominates here is whether Moldova is Mr. Putin's next target. Conflict Zone has come here to gauge the level of concern. Kokia Moldovos istorija su Rusija? In the southeast of the country, Moldova shares a 200-kilometer stretch of the Dniester River with Ukraine. The waterway is no longer just a border, but a dividing line. O Moldova neutrali jo. Ten jokių bazių nieko neturi. Over Moldova, but today's border patrols are watching more for smugglers and people traffickers. All the same, the border police say they're ready to fight for their country, whoever threatens them, however large the force, and for as long as it takes. You're living next door to a huge war zone. Do you think you'll ever see peace in this region again in your lifetime? I hope so. But you're not sure? I think at this stage no one can be sure of that. But I think everyone wants to see peace. Especially given the fact that, as many others, I'm a parent, and the last thing I want that my child sees war, especially close to home. So I hope that soon there will be peace. Greičiausiai dar viena šalis, kuri tikės Rusijos pralaimėjimo. Outside, but in anti-government demonstrations in the capital, Chisinau. Alongside them, a constant stream of cyber attacks, disinformation, and bomb hoaxes that have rattled the authorities and put them on the defensive. Russia's hand, they say, is behind it all. What would need to happen for Russia to decide that they're coming across your border in force and will take control here in Moldova? Moldova's decision to walk along the European values path and be a member of a democratic and free world, that's exactly already the reason why Russia is so aggressive here in this region. And they can, for now, do it if they manage to change the government by radicalizing the population. That would mean that they can put various scenarios in motion. That would mean that they can provoke Ukraine, including in opening the third front. That would mean that they could access the Black Sea through Danube and
influence, including the trade, have different quite advantageous military positions. That means proximity with NATO troops and much, much, much more. That gives an extra power in negotiations with Brussels. And when I say Brussels, I mean all the capital of Europe. That means regaining control. And they don't need extra reason. That may be true, but for President Maia Sandu, in office since 2020, the prospect of direct Russian intervention has already come too close for comfort. Moldovos prezidentė Earlier moteris. this year, you accused the Russians of attempting a coup d'etat against your government. How close did you come to being toppled? We are much stronger this year than last year, for instance, when the war in Ukraine started. Aš apie Moldovą tiek mažai žinau, aš nežinau, kad moteris prezidentė. Aš nieko nežinau. Man reikia gal paskaityti kažką apie Moldovą iš vis. Aš kiek žinau, jinai yra neutrali, bet aš prisimenu tą neutralumą pasiskelbė, ne jie ten. Kiek prisimenu, atrodo, iš kito video. Bet aš nežinau jų visai istorijos, nežinau nieko čia, kad rusai savo atvežė, aš vat nieko šito nežinau. Gal reiktų paskaityti Moldova Russia Relations, tuoj duosim prezidentai pašnekėti, bet pirmą gal permetokim. Samoška video reportažas. Kas yra Samoška? Kuris yra Samoška? Nežinau. Aš jį kažkur mačiau. Nežinau jo, kaip būtų. Nežiūrės dabar kem minučių video. Jie šalia turi Padniestrę, kaip ir mes Kaliningradą. Ok. Taip, ar yra lietuviška versija? Deja, nėra. Moldova Russia Relations ar bilateral relations between the Republic of Moldova and the Russian Federation. Ką reiškia bilateral? Nesu tikras. Negalėjau metri video kelią, jis keliauja po plėsės vietas. Ai, tai aš tai gal ir nebūsiu matęs, nes nežinau. Intro, pažiūrėk, ten gerą info duoda Samoška. Ok, toj paskaitysiu ir tada pažiūrėsiu tą intro ir tada žiūrėsim, pratęsim tą, nes biški backgroundą noriu apie tą Moldovą. Russo-Moldovan relations became a main focus of foreign policy for Republic of Moldova after the collapse of the Soviet Union. During the Transnistria War, Russia gave formal and informal support to Moldovan secessionists. Direct intervention of Russian 14th Guard Army stationed in Moldova on behalf of the secessionist side resulted in end to fighting and the emergence of the internationally unrecognized entity of Transnistria. Tai čia ta, kur dabar jo rusai yra, kur tipo, čia kaip Donbasas ir šitas, jo, maždaug ta Transnistrija, čia iš esmės maždaug teisingai suprantu, kad maždaug rusai padėjo tiems separatistams ten ir tada tas regionas dabar va toks in limbo, ok. Following its victory in the Russo-Turkish War, o čia labai senai, Russian Empire annexed čia man jau nebeįdomu. Post-independence, Russo-Moldovan relations became a main focus of foreign policy for newly established Republic of Moldova during the War of Transnistria. Russia gave formal and informal support. Russia brokered ceasefire, cemented the status quo, and left two separate groups of Russian military forces remained in Moldova. Small peacekeeping regiment, which is part of the Joint Control Commission, and the 14th Army, which was tasked with guarding the large Soviet ammunition depot in Kobashna. Where is that? Okay, prie pat sienos. On a Transnistria controlled territory. Evacuation of this depot was eventually stalled, and Russian military presence in Moldova continues to this day, against the will of the Moldovan government. Following 1997 Moscow Memorandum, Russia and Moldova signed an agreement on military cooperation. In 1999, an agreement
on economic cooperation was signed, and Russia committed itself to withdraw its troops and weapons from Moldova by the end of 2022, which did not happen. Relations between Moldova and Russia deteriorated in November 2003 over a Russian proposal for the solution of the Transnistria conflict, which Moldovan authorities refused to accept. In 2006, a diplomatic conflict resulted in Russian ban of Moldovan wines, damaging wine industry of Moldova considerably. Russia remained the largest importer of Moldovan wines by far. We see that he was increasing capture. Russian MFA spokeswoman Maria Zakharova complained that Moldova was become a tool of the European Union, step by step tas pats, and then that the new EU civilian mission to Moldova was unlikely to help stabilize the situation in the country and the region. We see that the EU is increasingly trying to gain a foothold in the post-Soviet space. Oh man, literally tas pats. Gerai, tai Samoškos, aš tą galiu tada greitai pažiūrėti. Intro. Būna ziua, moldaviškai laba diena. Tai būtent šiandien mes keliausim į Moldaviją ir į Davėnų valstybį Padniestrį, katrai yra tarp Moldavijos ir Ukrainos. Tai iš tikrųjų Padniestrį kaip ir nėra tikra valstybė, nors ir ana ir pasiskelbusi kaip nepriklausoma valstybė. Kodėl jis kalba su tuo dialektu? Čia nežinau, kažkurio žemaitiškų, hujeitiškų, nežinau. O bet tačiau nieks tos nepriklausomybės nepripažįst. Oficialiai Padniestrė yra Moldavijos teritorija, bet ton teritorijai prižiūri rusų taikdariai. Žemaitis, okei. Patys ir pasivadinant peacekeepers. Tai norint patekti ton teritoriją yra būtina pravažiuoti keletą saugos punktų su rusų taikdarės. Tai šią kelionę šį kartą važiavau ne viens, variau su savo draugu Mantu, kadangi unsa tuo metu buvo Olandijoje, tai aš tiesiog iš Lietuvos skridau pasano. Mes sėdom į kemperį ir pajudėjom link Moldavijos. Tai tas video jau turėjo išeiti prieš kelis mėnesius, bet kažkokiu būdu sugebėjau prarasti nemažą vaizdo medžiagas ir dronų vaizdus praradau. Kažko vis tiek. Tai čia viskas jau. Sulipdyti. Tai čia ir buvo tas papasakojimas, čia jo praktiškai jo. Okay. Paskui aš gal pažiūrėsiu off-stream, bet dabar tas kontekstas šiek tiek apie Moldovą aiškus ir dabar Jos Ekscelencija prezidentė Maja Sandu. Our institutions are much stronger, and we have proof that our institutions have been able to prevent Russia from implementing its scenario. It doesn't mean that these attempts will not continue. But how close did it come to actually ousting you? The institutions were strong enough, and Russia's plan proved to be not realistic enough, because Russia believed that we were weaker. Neatsakys tiesiai tą klausimą ir neturėtų atsakyti tokį. Kiek nedaug trūko, kad jūs nuverstų? Labai nedaug. Ir mėgina dar kartą, nes labai nedaug trūko. Our institutions managed to prevent this scenario. How close? Just hours away? Jesus. Well, I'm not sure hours away, but weeks in which Russia was planning to undertake these attempts of overthrowing the government together with the criminal groups, together with the corruption groups led by some Moldovans. But again, thanks to the fact that we knew about these plans and thanks to the fact that our institutions managed to react quickly and they were vigilant enough, this hasn't happened. Do you feel personally under threat from Russia? There are risks when you come to a position like being the president of a country. But are there risks directed at you from Russia? I do feel safe because I have a team here which protects me. You have talked about the hybrid warfare. Moscow has apparently distributed large sums of money to oligarchs in Moldova, essentially to cause trouble. You would seem to have very powerful enemies here. Do you know who they all are? Are we talking about a fifth column
against you in Penkta this country? kolona, okay. It's a combination. We have politicians and people who have been receiving money from Russia for years to undermine our efforts to build a strong state here in the Republic of Moldova. More recently, some of the corrupt groups, which before didn't have a geopolitical color, now joined Russia in its attempts to destabilize the country, because the interest of the corrupt groups are to keep Moldova in the gray area, to have weak institutions so that they could continue to steal, and they would not be put in prison, they would not respond for the abuses that they've committed in the past. Ten So irgi daug we have a lėkštučių yra, combination aha. of efforts now of those people who have been working for Russia for many years, who have been paid by Russia to work against the Moldovan state, and now the corrupt groups which suddenly realized that they share the same objective with Russia, to make this country weak and to benefit from that. June the 1st and dozens of European leaders were on parade in Moldova's capital. A dazzling unity display by the continent's most important politicians, armed with a powerful promise of support and the fervent hope that what happened in Ukraine won't happen here. Commission President Ursula von der Leyen Lenkai praised siuntė. Moldova for embodying what she called Europe's core values. Bet jo, vargšai Moldova, ir aš sakau, tą video, kur žiūrėjau, realiai labai geras buvo apie neutralitetą. Apie grinai, neutralitetas yra pats šudiniausias realiai dalykas, ką tu gali turėti, ypač kai esi kažkur netoli Rusijos. Ir istoriškai, tipo, visos šalis, kurios turėjo neutralitetą, tai ten prieš vokiečius, tai kažką visą laiką būdavo tiesiog aukos. Visą laiką vienos ir aukos būdavo. Tai neutralitetas visiškai blogas dalykas. Ir jo, realiai, jeigu Ukraina kristų, jo, Moldova būtų dienos suskaičiuotos, ne, realiai, nu, ten 5 metai, 10 metų, nu, šiaip gal ir ne, gal rusams užtektų tiesiog, nu, nes jeigu Ukraina, žinai, turėtų visą būt paėmę per 4 dienas, kaip jie ten fantazavo, gal tos Moldovos ir nelabai reiktų ten ypatingai, bet panašu, kad tiesiog, jeigu tu nepriklausai NATO, jeigu neturi branduolinio arsenalo, tu tiesiog faktasi, nes Rusija yra tiesiog deranged. Which you showed towards the Ukrainian refugees, resilience, which you showed to Russia's blackmail, and unity, which you showed to link your destiny to the European Union. It was very moving to see a sea of European flags here in Chisinau streets last week. And my message to the people of Moldova is that we stand by you. We support you every step of the way on your path to the European Union. And today I'm glad to announce a new support package for Moldova with a double objective. We want to support you to address the impact of the war on your doorstep, and we want to bring you closer to the European Union. You said recently we Labas, believe we can save Paskroniks, our neplanuoju democracy only šiandien. as part of the EU. Jesus, kaip tau tas speedas patinka, ten democracy toks that useless fragile? contentas. Bet dabar yra ką The žiūrėti, jo, current tai geopolitical bent jau situation šiandien neplanuoju. shows to us that Russia will continue to be a big source of instability for years to come. And Russia has been posing threats to our democracy. And that's why we believe that our democracy will be safer within the EU. We value democracy. We've been fighting hard to... Ir ką dabar Lėkštutis pasakytų? Ką pasakytų? Išplauta smegenim, Amerika kontroliuoja, Vašingtonas diktuoja, apie demokratiją kalba, pas juos ten jie už LGBT irgi jau pasako, nu, taip, dar viena šalis, žinai, pasirenka ne terorą Rusijos, o laisvą demokratiją ir išplautom smegenim viskas. God damn. Protect our democratic institutions and processes, and especially to consolidate them. But we see that external challenges can have significant implications, especially on a small country like Moldova. You comforted by the fact that so many European leaders decided to come here? We honor it, and we see this as a strong signal of support. And you want more than a strong signal of support, you want more than moral support, don't you? You want actual support.
We have been benefiting from support. We're They're very not grateful. promising you anything, though. We have the candidate status now, and this is extremely important to us. To us, this is the light at the end of the tunnel. We have been benefiting from support now that we had to deal with the energy crisis, with the economic implications of the war in Ukraine, with the refugee crisis. Yes, we do need support, but we have strong determination here inside the country to make the EU integration possible. And prevent you becoming Putin's next target? Vien tai, kad Europos Sąjunga įstojo, tai neapsaugos jų, Are ne? you afraid of being his next target? Techniškai. We do see what Russia is doing to Ukraine, and there are reasons to be concerned, of course. You've suggested Moldova might become a full member of the EU by 2030, but you could well be out of power by then. Your party has been polling in the low 20s for some of this year. Isn't that a worry? Wouldn't that be a huge stumbling block to the EU if you got voted out of office? We made a commitment to be ready by 2030 for the EU membership, and we showed on May 21st a few days ago that there is popular support when the citizens of Moldova came to Chisinau, came into the street. We have the polling, we have the polls which show that more than 60% of Moldovans support the EU accession plan, and we will continue to work to make sure that the Russian propaganda and its disinformation does not By the way, aš kažkur girdėjau, man atrodo, kažkas man čiate vienas iš jūsų yra sakęs, kad realiai už turbūt 90% visokių didžiausių pasaulio konspiracijų teorijų sėdi Rusija. Ir ten, kur, ten sakė, kad ten ir tas Q visos teorijos, kur Amerikoje paplytos labiausiai, kur tipo, pačios didžiausios konspiracijos teorijos, ten Brexitas, man atrodo, gal ne konspiracijos teorija, bet tokios, kaip čia, nu, tos tokios, kur dalina žmonės tos tokios, žinai, minties ir panašiai, ir galų gale visos jos realiai atsekamos iki Rusijos, kad kažkaip originuoja Rusijai. Kas yra pretty fascinating. Kad ten, nu, aišku, problema didžiausia, kad žmonės yra idiotai. Nu, bet jo, žmonės yra idiotai. Ir tada vat viena šalis nusprendžia, žinai, taip vat pro tokį dalyką, kaip backdoorą gauni į šalis po ten 5 metų ar 10 metų, ar kaip prireikia. Iki tokio lygio, kad taip įtiki žmonės tom konspiracijos teorijom, ar ten taip pasidalina ar susipyksta tarpusavį, kad tu paskui gali vat apsimetinėti kaip sergėtojas ir panašiai. Bet jo, įdomus tam konspiracijos teorijom ir blemba įdomu. Va žiūri tą Moldovos istoriją, ne, ir kiek daug paralelių su Ukraina, pavyzdžiui. Ir dar jo, jeigu paskaitytumėm ten ir pasidėtumėm labiau apie ten tą prieš tai, aš jau pamiršau, kokia ten šalis buvo, kur lygiai tą patį padarė, tai jo... reduce the popular support for the EU integration. Palei instrukcijas. This is an objective which is supported by the majority of people. There's no better place to test that public support than in one of the capital's main markets, where day-to-day concerns clearly trump any distant dreams of EU membership. Top of the list, poverty, unemployment and rising prices. And unless the government can turn around the economy, it may not be in power long enough to steer the country all the way to Brussels, a journey with no clear timetable, stretching perhaps many years into the future. Смотря какой бизнес. Это все зависит от товара. Štai rusai. Сейчас в последнее время очень ухудшился. Много людей, которые не могут позволить себе вот такие продукты сейчас. Безусловно. Кто виноват? В чем именно? За цены. Цены? Высокие цены. Ну это же все, это мировой кризис. Да. Война в Украине. Россия? Россия виновата. Виновата Россия, конечно. Она источник. Įdomu. Source of all problems. Если бы она, как вам сказать, мировой преступник, это, ну как сказать, человеконенавистнический режим. Ну, они всегда такими были. История это доказывает.
Поэтому их цель завоевать весь мир. Поэтому страдают все. Просто нужно сопротивление, чтобы было. Думаете, что Россия может нападать на Молдаву? Ну, я даже себе этой мысли не допускаю. Для нашего кармана ничего не позволяем. Были бы зарплаты приличные, вот, да, в других странах. Почему наши все уезжают в другие страны? Потому что там зарплаты приличные, чувствуешь себя человеком и можешь зарабатывать и для себя. Beje, mūsų ir Moldovos populiacijos praktiškai identiškos. 2,6 milijono ir 2,8 milijono. Pas mus vos daugiau. Tarpu Moldova IP per capita 5,2 tūkstančiai USD 2021. O pas mus 20 beveik 4 tūkstančiai, beveik 4,5 karto daugiau. Tai realiai palyginti mes daug labiau priekyje esam, daugiau laiko turėjom tikrai Europoje ir panašiai. Skirtumas masyvus. Какие сбережения складывать там. Здесь... Ir panašiai atgavom nepriklausomybės. Jo? Šito nežinau. When did Moldova gain independence? 91 rugpjūčio 27, beveik per mano gimtadienį. Nu, bent jau dieną, I guess. Bet jo, panašiai, bet va mes realiai ir į Europos Sąjungą patekom ten vienu tuo pačiu bloku, jo kaip ten kitos Baltijos ir panašiai, bet Moldova va dabar iki 30 nori, ar kaip ten taikos, taip lygtais. Bet jo, mes šovim priekį, Moldova straglina dabar. O rusai mėgsta straglinančias šalis. Живешь только своего существования. И все дорого, и не знаю, мы молодежь, считаем все дорого, а люди, которые на пенсии, с чем они живут? У них пенсия мизерная, за 1000 с чем-то или 2000, а коммунальные у них приходит в 2 раза больше, чем их пенсия. Путин не виноват, это все мы виноваты. Мы создали такую атмосферу везде, потому что люди стали очень злые, очень неопрятные. Москва всегда была хорошая, Москва для всех. Мы жили с Москвой хорошо, вы понимаете? Aha, prie Rusų buvo geriau, supratau. Ačiū tau. Despite some warm feelings towards Russia, the old communist busts and statues in Moldova don't attract much interest these days. But even after nearly a year and a half of war in Ukraine, pro-Moscow politicians form an active, highly motivated opposition bloc that could regain power if things go badly for the current government. One of them is the former pro-Moscow president, Igor Dodon, who calls Putin a patriot and says he'd restore a partnership with Russia. Bet realiai pas juos tiesiog dar valdžia, pas mus, aišku, yra vis dar tų opozicijos prorusiškų šlikštukų Lietuvoje, bet jie maži yra, realiai maži, silpni ir niekam tikę, ir idiotai, ir lekstučiai, žinai, ir jo. Bet čia actually yra, kaip suprantu, daug pavojingesni pas juos, ir realiai gali paimti valdžią, dar dideli, žinai, tai kova dar to šalies viduje vyksta realiai, kas iš tikro paims. Viena kaip pavojinga, kai tokia šalis viena duodi jiems vadeles ir žiūrėk porą dar įstatymų ir žiūrėk viskas, Rusijos dalim patampa kaip kokie baltarusai, žinai, ten puppet. Got back into power. We asked for an interview, he made 2 appointments. Both were cancelled. A year ago, prosecutors charged him with an array of crimes, including treason, financial irregularities and abuse of office. Geriausia žinutė, kokią įmanoma parašyti. Why the delay in bringing him to trial? He says it's political persecution. He has a point, doesn't he? Well, let's see. He was supported by Kremlin years in a row. He is a figure that has been openly
preferred and supported by the Kremlin. And here in Chisinau, in the Republic of Moldova, he was a promoter of the Russian Federation's interests. He was feeding and supporting the oligarchs. He was doing businesses with them. He was directing the policies into the direction that facilitated and allowed stealing of billions from the people. That means draining the budget. That means impediments in implementation of important development programs that would only benefit the people. You say that, but none of this has been proved in a court of law. He remains innocent until he's proved guilty, doesn't he? Of course, of course. So how long is this going to go on? These charges hanging over his head. Don't people have a right to timely justice? Timely? For 30 years, here in the Republic of Moldova, we had only propaganda and infusion of feeling of incapacity and total dependence of Russia's will. Esmė ta, kad blėt, lygint, Ukraina irgi buvo žiauriai ir dar yra, turbūt ten, nežinau, kiek ten tvarkos, dabar turbūt daug mažiau, bet, korupcija didelė. Jin visą laiką didelė. Kaip be būtų keista, jin visos šalyse egzistuoja, bet tose sovietinėse šalyse ištisai korupcija belenkokia. Ir priklausomybė nuo Rusijos irgi čia kalba apie tai. Blėt, kaip aš džiaugiuosi, kad Lietuvoje gimėm ne kažkur. Can you fucking imagine? Pas mus kai kurie politikai ir panašiai priėmė, kad ir jie nepopuliarūs buvo, bet priėmė kažkada kažkokius nepopuliarius ar ten reformas įstatymus, kad mes kažkiek galėtumėm atsiriboti nuo Rusijos ir nebūti tokie priklausomi. Čia dabar kažkokia į galvą, tai iš karto tas skystų dujų terminalas, kad ir tokie visokie ir atsiriboti, nors biškai. Ir tada jau kai biškai atsiriboji, nesi toks priklausomas, gali biškai labiau gal, ir politikus palaikyti, ir priims sprendimus, kur nebus tau vadovaujama, arba nebus to spaudimo iš tų prorusiškų partijų visokių. Blemba, žiūriu, įdomu, kaip jums seksis ateityje, nes Ukraina realiai dabar jie turi kovoti savo gyvybėm dėl to, kad, išsivaduotų nuo rusų. And Russia's policies. We have to learn once again to lead our country. 50 kilometers outside the capital, there's another opposition stronghold that's dedicated to upsetting the government's learning program and beating it in the next elections, due within 2 years. It's the city of Orhei, home to the pro-Moscow Shore Party, which has clearly invested heavily to give the people... Gali linką numest ar neturi po ranką? The day we visited, Moldovans were arriving by the coachload at the local fairground. Как вам партия Shore? Нормально. Нормально? Нам нравится, у нас все красиво. Везде красиво, у нас есть парк Архейленд, там дети играются. Не знаю, другие, которые были, ничего не сделали у нас, ничего. А сейчас у нас все красиво. У нас в город приходят многие люди, которые в Кишинев, им нравится здесь. А как вам Майя Санду? Ну, я ее очень поддерживаю. Я вместе с ней, с Майей Санду. Gerai, plėsiu. Много дел для Orhei. Čia yra standartinė praktika visų imperijų, maža šalis, aplinkinė šalis laikai silpnas, korumpuotas kiek galima, kad paverstum buferinę zoną ir priklausomas nuo imperijos. JAV ta pati su Centrinė ir Pietų Amerika tą patį darė šalto karo metu. Išskiriaus tada, jeigu taip galima imti Europos Sąjungą, tada iš tikrųjų toks kaip darinys, jis realiai prijungia šalis tas prie savo kaip to ir tada jas investuoja, kai jos actually pakiltų iki kiek įmanoma lygio, kad actually būtų stiprios. Toks, aišku, ne šalis, ne imperija, I guess, bet, toks kitoks modelis. Europos Sąjunga yra tiesiog master race, gerai, Europos Sąjunga the best. Да, очень, для Геева он очень много сделал, я в этом согласна. Но все-таки его политика вам не по нраву. Но его как репутация мне не очень нравится. Мы хотим обратно в Советский Союз. Taip, ir Rusija čia labai nepatinka. Jo, tikiu, tikrai tikiu.
you can walk. Bet skaityk, Europos Sąjunga, tipo, turi standartus gana aiškius ten, turi realiai nemažai savo šaly, pakeisti ir, kad reikalavimus atitiktum. Nėra taip, kad tiesiog tu nori bėgti nuo rusų, tipo, davai atik pas mus. Actually, tu turi labai daug laiko skirtam ir parodyti, ir žmonės actually turi to norėti realiai. Nes jeigu žmonės 50-50, jau žiūrėk ir apsunkina situaciją. Bet realiai bet čia aš, čia nežinau, taip gal įvardinai, kad bando nutraukti valstybės nuo Rusijos, taip tarsi neigiamai būtų, bet realiai čia geras dalykas, nes alternatyva yra ir kai kurios gal šalis biškai paskui ten dar neišsikovoja visiškai iki galo, bet iš esmės, aš lyginau tik su ta, kad kitoks modelis, negu kad kaip ten imperijos laikydavo tas šalis silpnas. Europos Sąjungos, kad tik, Baltijos šalis panašiai paima bet tada investuoja ir tu turi temtis viską, turi reikalavimus vis tiek atitikti, nėra taip, kad tu prisijungi ir tipo toliau ten niekas esi, viena kita šalis gal šitai, bet iš esmės Europos Sąjunga ir investuoja tas šalis tipo ir kelia į viršų. Ir realiai, blemba, dabar taip žiūrint Lietuvoje iš tikro viena iš sėkmės istorijų, ne? Baltijos šalis lenkiam ten pagal daug rodiklių. Gerai, žiūriu toliau. The streets day and night here in Orhe, but you won't find the man who set up the Shaw party, Ilan Shaw. He fled the country after being convicted for his part in a massive bank fraud. Oh, interesting. Shaw doesn't give many interviews, but we managed to contact him online at his current location in Israel, where he told us he was innocent, his trial had been rigged, and the real thief was the president, Maya Sandu. On Russia, though, not a word of criticism. Господин Шор, как вам война в Украине? Вам нечего сказать о военных преступлениях русских солдат? Я не комментирую действия других государств. Я политический лидер. Politiniai lyderiai nekomentuoja kitų šalių įvykių? What? Ką? Taigi tą ir daros. Независимого, нейтрального государства, которое воздерживается от комментариев других конфликтов. Я готов, чтобы Молдова была площадкой для гуманитарных и любых других процессов, но только не для того, чтобы высказывать... Aš nenorėjau to sakyti, bet tipo, actually iš karto matai, kad čia tiesiog, nežinau, iš ko buduliškumas iš karto. Bet, несажненько tai paėgės vertinti. Свою точку зрения в тех или иных военных конфликтах. Вполне видно, почему Москва вас... Тогда jisai, tą pasako. Меня любят моя семья, еще больше половины граждан Республики Молдова, я вам могу сказать откровенно. Эти люди меня любят, потому что они верят в меня, они идут со мной. И они придут к победе. Именно поэтому партия Шор очень скоро окажется у власти. И мы с большим душой и с открытием будем говорить и с Западом, и с Востоком. Мы будем открытыми. Кто захочет... Fuck this guy iš karto, ne. Sėkmės Moldova. Whatever the political battles in Moldova, it's the war that dominates the government's thinking. Ministers know that for now they survive only because the Ukrainians are keeping Russia at bay. And if Ukraine loses? And if they lose, you lose too. We all lose, sir. Europe loses. It's not about the Republic of Moldova only. Do you believe that, you talked about Ukraine a moment ago, do you believe that Ukraine can win back all the land that Russia has occupied as it wants to? You look at the war from right next door. What's your perspective here? Should be helped, should get all the support to regain its territories. Otherwise, we risk to live in a world where countries' borders are not respected anymore. And this is not a world anyone wants to live in. Does the prospect scare you? The fact that innocent people are being killed every day in Ukraine, this is something that scares everybody. So that's why we need to help Ukraine, and we need to make sure
that such things don't happen anymore. You don't believe, do you, that this is a one-off adventure for the Kremlin? You think Russia will remain a threat for years to come, don't you? Yes, that's what I believe. Nėra turbūt žmogus, And kur that's why negalvoja, tai accountability apart And that's lėkstučio. why accountability is very important. What do you see as President Putin's end game here? Just to enlarge the imperium. Get back the Soviet Union? Probably Soviet Union or even more, but it's clear that this is to enlarge their country, which is big enough. So what kind of basis will there be in future for Western relations with Russia? What can there be under those circumstances? The democratic world and the entire world needs to make sure that Russia respects the territorial integrity of other countries. But as you've said yourself, we remain a threat to Moldova, at least while we're a democracy. So that threat will continue. Russia will continue to be a big source of instability for years to come. That's why the continent needs to stay together, and that's why the democratic world needs to work together and to help all the countries, like Moldova, which want their democracy to survive. For us, the easiest way to consolidate our democracy and to preserve it is to be part of the EU. But that still doesn't give us all a way of living with this kind of Russia, this revanchist Russia. The risk is still going to be there. That's why accountability is very important. And Russia should be punished for what it is doing now in Ukraine. Įdomu jo... Ai, čia dar biškai liko. Ai, ne, čia tiesiog outro. Įdomu, vat, pavyzdžiui, kai pamato, vat, kaip pas juos ta tranzistrija, ar yra kažkoks teisinis precedentas, ar kažkas, kad, nu, Moldova, pavyzdžiui, pasiūs savo armiją ir tiesiog securinti dabar savo teritorijas, nes, what the fuck, tai nėra daug rusų military, nu, presence. Ir ypač dabar, I guess, kai rusai iš tikrųjų užsiėmė yra. Ar nebūtų geras laikas tiesiog, bet, vat, tam reikia daug politinės valios turbūt, ko jie nėra, nes viduj, žinai, nu, protestai, partija pro partiją, nu, tipo, jo labai smarkiai rizikuotum, tipo, tiesiog, kad sukiltų ten prieš tave tie prorusiškai, kur, nežinau, labai taip, bet jo teritorija, tai techniškai ir tavo, ir čia tada kažkaip įkūrė savo nepripažįstą. Nu, kažkaip taip, jo, nežinau. Nes ukrainiečiai irgi palatas Donbaso ir panašiai lygiamas 8 metai separatistai kovojo viską, bet nebuvo tokio, žinai, griežtos, nežinau, ar ten mobilizacijos ar kažką, nežinau, kad tiesiog savo teritoriją securint. Nu, dam. Gerai, šitas buvo įdomus, bet su Moldova tiek. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji